Kultūros ministrė Liana Ruokytė Johnson panaikino konkurso į Nacionalinio operos ir baleto teatro generalinio direktoriaus pareigas rezultatus. Šį konkursą pernai rugsėjį buvo laimėjęs ilgametis teatro vadovas Gintautas Kėvišas. Konkurso rezultatai naikinami atskleidus įvairių procedūros pažeidimų. Ministerijos komisija nustatė, kad kai kurie atrankos komisijos nariai konkurso metu buvo susiję su Kėvišu darbiniais santykiais. Tai leidžia daryti prielaidą, kad komisija buvo šališka. Be to, konkursas surengtas pirmą laiko, likus daugiau kaip metams iki naujo vadovo darbo sutarties pradžios. Darbo inspekcijos nuomonė tai gali pažeisti sąžiningumo ir protingumo principus. Panaikinus konkurso rezultatus, Gintautas Kėvišas nuo Liepos Nacionaliniam operos ir baleto teatrui nevadovaus.